Visiems sunku, išskyrus man kažkur miške. Ir čia vis dar pilna. Pavargai. Noro milžinų ieškai. Įdomiausias kalnas Vokietijoje. Galimai įdomiausias kalnas Vokietijoje. Antra dalis. Ir skamba čia truputėlį kaip ir kad būtų clickbaitinis pavadinimas, bet iš tikrųjų jokio clickbaito čia nėra. Todėl, kad pirma dalis apie šitą kalną, jinai buvo pas mus padaryta prieš 5 metus, tuo metu, kai Nora buvo pas Ievą Pilve. Čia, turbūt matosi, tai aš į ją dabar eisiu. Ir prieš tuos 5 metus čia buvo toksai biški cringinis bajeris, ale vlogas kažkoks tai, bet dabar iš tikrųjų praėjus 5 metam ir po sukurtų apie 30-40 video, dabar taip išeina, kad čia gaunasi visiškai nemažas ir gan rimtas projektas gyvenimo dokumentavimo, kaip aš taip pat galėčiau pasakyti. Tai va, tai dėl to mes šiandien sugalvojam išvažiuoti nedidelę išvyką ir tokiu būdu, kodėlgi jos nenufilmuoti ir nepasižiūrėti, kas čia per kalnas. Ir labai tikėtina, kad jis iš tikrųjų bus galimai įdomiausias Vokietijoje. Kaip tau sekasi? O tu nebaisiai nori čia būti, ne? Okay. O aš noriu pasakyti, kad mes tikėjomės, kad čia bus kažkoks tai toks tipo labiau wild gamta, nu gal ne wild, tiesiog biški wild, bet čia parkingas pilnas mašinų. Ir dabar akmenys irgi tokie apspisti žmonių. Ei, Nora, aš sugalvojau vieną iššūkį su tavim. Kaip tu galvoji, jeigu, sustok, tu užlipi į patį viršų to kalno, mes tau nuperkam iš Kauflando vieną iš tų žurnalų, kur tu mėgsti visada. Bet turi užlipti iki pačio viršaus per akmenis. Gerai. Tinka? Jo. Ok, bandom. Prieš 350 milijonų metų šitie akmenys buvo po žeme ir tada ten buvo ledynai, ten buvo vanduo. Aha. O, ačiū. Ledynai, vanduo ir visa kita. Ir tada šitie visi akmenys kažkaip išvarė į paviršių. 305 milijonų metų. Nu, bet čia viskas yra ne esmė. Bet kas yra esmė, kad tarp 2 ir 4 amžiaus romėnai čia iš šitų akmenų darėsi visokias kolonas ir panašiai. Ir šitam miške visokių pradėtų jų daryti ten skulptūrų ir panašiai yra apie 30 išmėtyta po visur. Ir netgi yra viena kolona, kuri sveria 30 tonų. Ir jinai čia kažkur irgi guli. Ir nieks nežino, kodėl jie ją čia paliko, nes arba jiem nepavyko transportuoti, nes jinai per sunki buvo, arba nekokybiška. Jo, atsistoti jo galės.
Tai kas čia dabar? Piknikėlis? Dabar piknikėlis. Narytė nori kruasaną, nori iš savo dirbtuvės. Aš ištraukiu. Šis atrodo gerai. Bet už tai, čia šitas kalnas, žinai kokia yra legenda, kokia yra istorija. Kad čia ant vieno kalno, vienam viršui ir ant kito kalno gyveno du milžinai, didžiuliai. Ir jie susipyko labai stipriai ir jie mėtė vienas į kitą šituos didžiulius akmenis. Ir kažkuris milžinas laimėjo ir jisai užkasė šitais akmenim tą kitą milžiną. Žodžiu, jį ant tiek užmėtė. Tai tas kitas, tas kur mirė, dabar guli užkastas po šitais akmenim ir jeigu tu, kai mes dabar vėl eisim lipt, padėsi savo ausį ant tų akmenų ir paklausysi, gal tu netgi girdėsi, kaip jis ten iš apačios kažką tai šnapžda arba aimanuoja. Bodo jo vardas, pamilžiu. O kuris laimėjo yra Fazoltas. O laimėjo Fazoltas. Gražus vardas. Tai va. Kaip mes su tavimi sportą darom. Žinai, kaip aš tau sakau. Aš dabar filmuoju jūs. Jo. Kai galų gale užlipom iki vietos, kur mums atrodė, kad jau bus viršus, pamatėm, kad dar priešais mus geras gabalas kalno. Nebenori? Pavargai? Noro milžino ieško. Labai, man atrodo, šita mano istorija įkvepia šitai visai kelioniai. Yeah. Sprendė sučytant pabaigą, todėl kad jau visiems sunku, išskyrus man. Ir mes jau dabar va čia nebelipam. Čia. Ir jie sako, iki viršūnės užlipsime eidami va tuo takeliu, kur jos dabar stovi ir manęs laukia. Na, bet užlipom mes pakankamai daug. Su Nora 4 metų užskaitom. Galim pabaigti kopimą takeliu. Ką, nukatinom jau viską, ėjom mišku, padarėm shortcutus ir čia vis dar pilna akmenų ir dabar galų gale pastebėjom, kad yra parašyta čia, kad dar 2 kilometrai į kalną. Kas man atrodo, mes šitam nelabai buvom pasiruošę šiandien ir liks šitas kalnas nenugalėtas šiam kartui, nes rytoj Ievos bėgimas, žodžiu, jau mes biški pavargę, per vėlai išvažiavę, ne kaip jaučiamės, žodžiu, atmaskės. Tavo irgi. Tavo irgi, visų atmaskės. Kokia jo akis yra? Akis? Jo. Aš galvoju, mėlynos turbūt. O kokias spalvas jisai? Žalias. Žalias. Turėtų būti žalias. Kaip krokodilas. Kažkas tokio, taip.